ideea și o cubă săr. Irtea. Și am zis că mai am greutate, atlească că ta și nu vă zbătoriu sărul aer cazumatriu. Gara ne ia chingă. Nu ia. Eu, e mă mi-a ce mă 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 tox. Probabil am zis gris, ia ce mă mă s-a râs. Tox. Stai cât like-o, stai ne-a zis ce cazuma. Ne-a până și lic de cazuma. Ce ce e așa? Ia că trăși mă găliuca. Ei, duas mă. Galvus? Cadvus? Ne-a duas? N-aș? Duas? Debilas net nėra. Aš berniukas? Jo, tu berniukas. Gerai. Sustabdysim biškį video. Palauk, kad čia stabdyti. Palauk, sustabdžiau. Štai vėl grįžome. Biškį užtrukom. Kabutėse užtrukom biškį. Man tai jau išauga. Nes tu su trumpom rinkojom ir dar be batų. Nu tai ir. Dėkoji. Nu ir. Nu ir. Neaiškinu, dėlėjau čia mano kanalas. Lol. Suv. Mamai. Suv. Him. Hi. Burkin say. Tu skočiu iš vėlą į zrapnį, palauk, zrapnį. Nes tas galvą vėlų nedropinsiu aš vėlų. Drop. Haker. Gerai, vaikas. Kur? Miškasi. Kedurnas, nesikeiks. Gerai, nesikeisiu. Dėl. Kui. Kanalą nereikia eiktis. Žinau, įgė. Tai ne, čia... žinau, tai kodėl tada keikis. Aš šiaip netyčia. Ai, netyčia, nu tai gerai. Šiaip aš nu užpis. Tai užpisė, tai ne keiksmažodis. Gali būti keiksmažodis. Keiksmažodis. Kabutėse? Žinai, kas reiškia ski? Nau. Tai raktas yra. Žinau, jeigu. Tik pajakau, kad nemoku. Lol. Nemoku anglų. Nemoku anglų. Nes aš nemokas jau ką. Lol. Ne, tu šeštokas esi. Ai. Šeštokas esi. Aš šeštokas. Nu. O ką? Mes mokinamės anglų, bet aš nemoku anglų, nes jau pamiršau. Aš tai, mano dėlis viskai įsikrovės, tai norėčiau pamiršti kažkokį. What is this growth apie? O, parkūrų, what the heck? Oh no, laser. Face. Nedemokinu. Du level, okay. Pralaščiu. Man čia nepatinka, nes šitas parkūrų žiūri sunkus. Sakiau, kad sunkus. Nes aš šito epingais. Stupid parkour. No! What? Jūs. Why? Tu gali tu pasitraukti tą koją. O kam? Todėl, nes man trukdai. Filmuot? Tai taip, nu. Gerai, netrukdysiu. Gerai, netrukdysiu. Atrukdysiu aš tau meilį. Gerai, aš tau tad... tu. Net tu šeštokas, aš devintokė, ką tu čia kalbėjai. Tu aštuntokė, sakėjai, dar ne. Mes meluojam, nes aš antrokė, o tas Jokūbas yra pirmokas dar. Jis meluoja. Aš esu antrokė. Tu nulimokė, jeigu ką. Ką tu čia kalbėjai, gerai? Tu nulimokė. Gerai, pasakysim. Trys kart